bus atidengtas paminklas. Beginsim. Kalbės jos ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Šiandien tikrai nuostabi diena vien dėl to, kad ji mums visiems labai svarbi. Ir ne tik dėl to, kad prieš 300 metų gimė žmogus, kuris puoselėjo mūsų kalbą, mūsų kultūrą ir ją saugo. Kad mums paliko labai daug. Paliko ne tik tai atmintį, ne tik tai palikimą, bet ir įpareigojimą tęsti jo darbus, ginti lietuvybę ir savo šalį. Taip sutapo, kad rugsėjo pirmoji tai ne tik žinių diena. Tai ne tik ta diena, kada kiekvienas iš mūsų ėjome į mokyklas, universitetus, nes visų gyvenime šios datos buvo svarbios visada. Aš esu Vilnietė, man visada buvo svarbu, einant į universiteto biblioteką, matinti šitą paminklą, kuris nuo 64 metų jau buvo čia. Todėl man Vilniaus universitetas be Donelaičio, būtent šioje vietoje, būtų kažkuo nepilnas. Todėl labai didžiuojuosi, kad būtent Vilniaus universitete šis paminklas. Kad jūs kiekvieną kartą eidami pro šalį žinosite, kad jau prieš tiek daug metų turėjome žmonių, kurie suprato lietuvybės ir mūsų kalbos svarbą, mūsų tautinio identiteto svarbą. Šiandien diena, kuri taip atsitiko, jog sutapo ir su mūsų laisvės diena, kuomet iš Lietuvos buvo išvesta rusų okupacinė kariuomenė. Tai reiškia, kad šiandien švenčiame dvigubą šventę – laisvės, mokslo, žinių ir mūsų vilties šventę. Tai ypatingai simboliškai svarbu šiandien, nes tai, kas vyksta aplink, kai matome atvirą agresiją ir prieš žmogaus laisvę, prieš valstybės laisvę, prieš valstybingumą ir valstybių ir tautų Europos identitetą, šiandien noriu visiems palinkėti, kad ne tik prieš 300 metų buvo žmonių ir jų reikėjo, kad apginti Lietuvą. Šiandien reikia kiekvieno jūsų. Šiandien reikia kiekvieno jūsų, kovojančio už tiesą, už laisvę, už mūsų valstybę. Kiekvienas taip, kaip tik tai mokame ir galime. Kas gerai besimokydamas, kas siekdamas kitų darbų, o svarbiausia, kas lieka Lietuvoje ir dirba Lietuvai. Todėl visiems linkiu žinoti, kad esame tauta tol, kol esame kartu. Kad esame laisvi tol, kol esame vieningi. Ir kol pasiryžę ginti savo valstybę, niekas kitas to už mus nepadarys. Todėl sveikinu visus. Mėginkite siekti žinių. Jos svarbios kiekvieną dieną ir jų reikės ne tik jums patiems, bet ir jūsų, mūsų valstybei, reikės. Taigi sveikinu ir primenu būti lietuvių mažos tautos atstovu. Yra nelengva, tai didžiulė atsakomybė. Bet tai ir didžiulis iššūkis. Todėl mes esame stiprus, nes visada mokėjome išgyventi. Visada mokėjome susikaupti. Niekas mūsų neužkariavo, nesunaikino ir nesunaikins. Taigi linkiu jums žinių, kaip vieno iš svarbiausių ginklų dabartinėme pasaulyje. Žinių, tikėjimo, vienybės ir gebėjimo prisimti atsakomybę ir aukotis, jeigu to reikės. Sėkmės visiems.